Praėjusią savaitę Vilniuje lankėsi ne tik Europos jaunimo krepšinio čempionato dalyviai, bet ir daugiau nei 50 krepšinio trenerių iš visos Europos. Siekdama skatinti jaunų trenerių tobulėjimą, FIBA Europe organizacija surengė 3 metų trukmės mokymus. Juose savo žiniomis dalinasi tokie garsūs Europos treneriai kaip Svetislavas Pesičius, Pablo Laso, Kostas Misas ir kiti. Visą savaitę Vilniuje praleido ir Kauno Žalgirio komandos treneris Saulius Štombergas. Sulaukęs Lietuvos Krepšinio federacijos kvietimo, vienas iš ekipo strategų įdėmiai fiksavo visas dėstytojų pastabas ir pasiūlymus, bei džiaugiasi suteikta proga tobulėti. Čia programa skirta treneriam per federaciją buvo pasiūlymas sudalyvauti 3 metų tokiai programai, kur treneriai supažindinami, įgaudami patirties, bendraudami su patyrusiais treneriais, bendraudami su kitų šaliai treneriais, daug ką jiems parodant, pamokant. Sakyčiau, čia norint eiti į priekį ir daugiau sužinotai, čia yra labai naudinga. Visą savaitę treneriai intensyviai gilino savo žinias ir supratimą apie įvairius krepšinio elementus tiek teorinių, tiek ir praktinių užsiėmimų metu. Pradedam nuo 9, gal ir anksčiau, važiuojame į salę, ten diskusijos, kaip ir pamokymai vyksta apie 1,5 valandos 2 kartus, iki 1 kažkur valandos grįžtam, papietaujam, biškį poilsio valandėlę, paskui konferencijų salėje daugiau teorijos žinios iki 5-6 ir paskui dar važiuojam žiūrėti 18-mečių varžybas porą į salę. Mes gaunam uždavinių, analizuoti jos, pasirašyti, yra tokie namų darbai atliekami, taip tą savaitę ir praeina. Lietuvos čempionų treneris buvo patenkintas mokymais ir lektorių perteiktomis žiniomis. Kaip visi žino Pesičių, jisai aišku vadovauja visai šitai programai šiuo metu, jis pagrindinis čia treneris, atsakingas, nors šiuo metu jo ir nebuvo, jis irgi dalyvauja užsiėmęs, yra Vokietijos rinktinės treneris dabar, jie dalyvauja atrankoje, tai atrado laiko čia, porą dienų atvažiavo. Tai yra patyrę treneriai, kurie tikrai daug iš savo patirties daug ką pasako, jie yra profesionalių komandų treneriai, kaip Kostas Misas ir Pesičius tuo metu, ir čia dalyvavo ir Pablo Laso iš Barselonos, iš Real Madrido treneris. Tai jie tikrai daug iš savo patirties, tokių pavyzdžiais, iš savo praeito sezono, iš kito tikrai. Ir ką reikia daryti, kaip su žaidėjais dirbti, su kraštais, su centrais, tikrai ir tos dalykos mintis, kurias reikia užsirašyti, kurios pravers ir ateityje dirbant tikrai jos bus reikalingos. Baigiamasis programos etapas finišuos kitų metų vasarą Slovenijoje.